2014 metų Gruzdevas, tyrėjui Kajauskui, teigia, kad, kad vadovavo jisai, jisai dirbo, jis viską darė. Ir netgi buhalteriai buvo pasakęs, kad be jo sutikimo ir kontrolės negali jokių pavedimų daryti. O kada jau yra Lapienas, kuris dabar atleistas, na, čia šito... FNTT tyrėjas, jau. FNTT, kuris užmušė žmogų, ar jie ten... Ne, ne, ten, jau, ten buvo toks incidentas. Incidentas, jis gal nepakankamai gerai tyrė. Aš manau, kad čia gal suorganizavo pats Sviesoraitis, nes buvo nepakankamai teisingai gerai ir operatyviai tyrė. Tai, bet jis gerai žino, kur Sviesoraitis tyrė. Jis nurodo, kai apklausė, kad jau Sliesoraitė ne viską darė, šitas Gruzdevas sako, kad nebe aš, nors 18.06.13, jisai labai aiškiai sako, kad viską darė jis. Vat galima įfilmuoti, čia tokia suvestinė padaryta. Kaip Gruzdevas keičia parodymus, tik tai nežinia, ar galima už melagingus parodymus, žodžiu, žmogų patraukti irgi baudžiamojo atsakomybę. O, žinokit, ten jeigu dirba ta hebra, tai ten viską užgesinti. Tai kad jie iškėlė bylą, tai jie jau turi ją organizuoti iki galo. Tai esmė yra tokia, kad žmonėms vadinasi už pinigus mūsų teisėsauga ar už pažintis, kurie yra surišti vieną virvutę, gali iškelti bylas. Gali jas nutraukti, kaip matote, Anužinė nutraukė už šitokių didžiulių pinigų pasisavinimą. Netgi netyrė, kad moteris gyvena valstybės priklausančiai mokyklos dalyje Gedimino gatvėje Kaune. Mhm. Taip pat grįžtant prie jūsų, ponė Viktorija, žiūrėkite, ir kam tai, bet tas kaltinimas yra, kad jūs ten kažką blogai tvarkėt buhalteriją, buhalteriją tvarkėt, ar ne? Nors kaip ten, tarkim, yra, kiekvienas dirba savo darbą, ar ne? Taip, buvo buhalterė, buvo direktorius ir buvo Sliesoraitis, kuris ir įsakymus rašydavo. Savininkas įmonės, tarkim, taip. Kuris aktyviai dalyvavo, ne tik aktyviai dalyvavo, bet jis ėmė pinigus. Jis pasimė 300 tūkstančių litų iš įmonės sąskaitos, į kurią negražino. Tai 300 eurų litų, tai įsivaizduokit, kokia įmonė yra žala padaryta, kaip ją atstatyti iš principo. Taip, bet... Yra jo parašai, jo yra bankiniai pavedimai, jo yra iš banko išimti ir jo prašymas pervesti jo sąskaitą. Galiu, man atrodo, kad aš čia turiu jį nukopijavusi netgi. Pasižiūrėsiu. Tas bus jis jo. Ai, bet čia radau. O, galima bus jį parodyti žmonėms. Taip, yra šiuo metu bylos. Vat, yra jo. Jo yra originalus, aš tikrai jį nukopijavus, Sliesoraičio yra originalus paskolą, tai palaukit, čia mes matome 300, kad čia sumažinti truputėlį.